Versli mama. Sveiki, gyvi mėly žinių radio klausytojai. Ketvirtadienis šiek tiek po 10 valandos žinių ir jūsų eteryje, kaip visada, laida Versli mama. Aš, Skaidrė Vainikauskaitė Tomaševičienė, šiandien sveikinuosi su Redita Dominaityte. Labas, Redita. Labas, Skaidrė, ir aišku, visi klausytojai. Man labai malonu pristatyti Reditą, kurios turbūt net ir pristatinėti labai nereikia. Tai yra aktorė, knygos teatro sumanytoja, įkūrėja ir vis dar vadovė. Pamažu sakė, norinti sukti režisūros keliu. Bet taip, iš pradžių aš norėčiau vis tik tai Reditą tave gražinti į senus gerus laikus. Prieš turbūt 5, o gal ir visus 7 metus, kai buvo toks labai simpatiškas, mielas, šmaikštus spektaklis apie motinystę, rodomas Lietuvos scenose ir vadinosi jis Šakalba mamos. Tau pačiai teko ten irgi būti mama. Taip, tai yra tam tikras ženklas ir iš tikrųjų tam tikras posūkis mano gyvenime, nes iš tikrųjų tuo laikotarpiu aš labai stipriai darbavausi šeimos versle, fotografiniam versle, taip pat buvo dar labai dideli vaikai ir iš tikrųjų labai daug dėmesio jie reikalavo. Ir šis netikėtas pasiūlymas atėjęs iš puikaus teatro, idėjo teatro kūrėjų, mane iš tikrųjų sugrąžino į teatrą. Buvau tam tikrą prasme jau uždarius duris teatro veikloje, nes dėl tam tikrų aplinkybių, o aplinkybės tokios pakankamai paprastos, banalios ir primityvios, kadangi esu emigrantė iš Kauno ir mes kaip ir žinome, kad iš tikrųjų Vilnius pilnai aprūpina visus teatrus aktoriais, tai kaip ir tiem atvykėliams iš svetimų miestų, kaip ir nelabai lieka vietos, arba tiesiog tu turi praeiti tam tikrą sistemą, kad vėl atsirastum teatre. Todėl aš didelių vilčių nepuoselėjau. Geriausiu atveju, kas man grėsė, tai galbūt kažkokie tai reklaminiai variantai, kažkokio filmo formatas, arba TV formatas, na, kur aš irgi jau esu buvusi. Bet teatras vis dėlto tai yra kita sfera ir visai kiti reikalavimai, o žinant tai, kad vis dėlto teatras Lietuvoje eina šalia krepšinio ir vis dėlto viešina ir gražina ir pristato mūsų šalį tarptautiniu mastu, tai dėl to aš labai didelių vilčių nepuoselėjau, kad aš grįšiu į teatrą ir būtent Vilniuje. Bet jau turbūt iš aukščiau kažkas panorėjo, kad tai įvyktų ir tai vėlgi buvo toks, sakau, gražus sugrįžimas į teatrą. Ir sakau, esu labai dėkinga tiems kūrėjams. Po to jau prasidėjo ir kiti, ir kitos veiklos, ir galiausiai mano teatras. Ką prieš tuos 7 metus supratai, vaidindama spektaklyje Šakalba mamos? Iš tikrųjų, labai laiku ir vietoje atsirado tas spektaklis, nes pirmas dalykas, tai aktualios buvo labai tos temos, kurios buvo nagrinėjamos pačiame spektaklyje. Tai būtent apie moters susilaukusios vaikų, auginančios vaikus problematiką ir kas atsitinka su ja, koks santykis jos yra visuomenėje, su vaikais, su vyru. Ir tai buvo pakankamai nauja ir tokio truputėlį lyg interaktyvo forma, gal mes labai stipriai nekontaktavom su žiūrovais, bet tos istorijos, iš tikrųjų pati istorija, ta atsiradimo spektaklio yra irgi unikaliai. Ta pjesė gimė Kanadoje ir jinai gimė aktorių būrelėje, tiesiog viename Kanados teatre visos taiga aktorės pastojo ir susilaukė vaikų, nu, su tam tikrų laikotarpių, bet jos nuolat susitikdamos teatro kulisuose prieš arba po jau ten tų gimdymų nuolat kalbėdavo tomis tematikomis. Ir vienos iš aktorių vyras pastebėjo, kad joms taip aktualu ir tos kalbos tokios neįsenkančios, kad jisai sugalvojo perkelti šitą formą į teatro formą. Na, moteris, ką jūs šiandien darmai, taip sakant, kalbate už kulisuose, kalbėkite, jūs interaktyvuokite būtent scenoje. Ir atsirado tokia forma ir jos pradžioje būtent būdavo tema nusakoma ir jos kalbėdavo būtent savo problematiką apie tai, kas šiandien joms įvyko. Ir tai visą laiką būdavo temos vis kitokios ir tas spektaklis labai išpopuliarėjo pačioje Kanadoje ir tada vėlgi gudrus vyras vaimė ir išrašė šitą pjesę ir taip jinai pasklido po visą pasaulį ir atkaliavo iki Lietuvos. Kas lėmė, kad jos neliko scenoje? Apmaudu, bet jau man sunku atsakyti iš tikrųjų šitą klausimą. Daug metų prabėgo nuo tos dienos. Turbūt gal labai tokios paprastos būtinės problemos. Dar prisiminkit, kad prieš 7 metus mes turėjom krizę. Krizę. Ir krizė, aišku, labai palietė visų pirma menininkus. Na, visus palietė, bet aš manau, kad labai skausminga buvo menininkams. Tai manau, kad tai irgi įtakojo tam tikrą šitom
baigti spektaklio, nors aš manau, kad jisai truputėlį nelaikų baigėsi, nes tikrai buvo neišeksploatuotas, buvo labai mylimas ir mes tai, ką darėm aktorės, labai mylėjom. Ir, sakau, puikiai komanda, puikus darbas ir tikrai buvo labai smagu dirbti. Neveltai čia taip ir kamantinėjau, kadangi šnekamės artėjant savaitgaliui, kai minėsime motinos dieną, tarsi ir norėčiau sujungti tuo du tarsi tiltų tavo vaidmenių ir motinystę ir verslą, nes, na, jeigu teisingai supratau, pati grįžai po šio vaidmens vėlgi prie teatro ir taip turbūt gimė tavo knygos teatras. Taip, iš tikrųjų tada man pasirodžius ir scenoje, tiesiog labai suaktyvėjo gyvenimas, vėl aš tikrai tą ligą pradėjau labai stipriai sirgti, nes pradžioje buvo tik užuomazgos, vėliau atsirado kiti pasiūlymai, aš vis dažniau užlipdavau ant teatro scenos ir iš tikrųjų tuo metu vat ir gimė idėja, kad supratau, kad esu tam tikrame laikotarpyje, kuriame, žinot, vis dėlto yra amžiaus cenzas, ar ne, ir tarkim, ypatingai moterims labai jaučiamas teatre, ir tarkim, tu supranti, kad tu, Džiuljeta, gali būti tik tame laikotarpyje, arba Lady Macbeth, ar ne, tam kitame, ir aš supratau, kad turbūt jau nebesuvaidinsiu nei Džiuljetos, nei Lady Macbeth, galbūt ir nėra man tokio vidinio poreikio, bet tiesiog atsirado momentas, kada aš norėjau daryti tai, ką aš noriu, arba vaidinti tai, ką aš noriu ir pasirinkti. Ir supratau, kad niekas man tų vaidmenų ant lėkštutės nepateiks. Ir gimė tokia idėja, tiesiog tai irgi vėlgi, kaip ir visos veiklos mano gyvenime atsitiktinumo dėka, tik tai kadangi aš labai tokia energinga, daug iniciatyvos pati įdedu, tai susibūrė toksai būrelis bendraminčių, kurie tiesiog dėl savo malonumo pradėjo skaityti literatūrą. Vėliau, sakom, na ką mes čia vienas kitam skaitome, tai gal pabandom kažką ir padaryti. Na ir po truputėlį žingsnis po žingsnio gimė pirmas spektaklis. Ir kadangi vėlgi, sakau, iš tos pačios iniciatyvos, kadangi aš buvau aktyviausia, vis tiek esu truputėlį tokių organizacinių darbų ragavusi savo gyvenime jau iki to, nes buvo dar, kaip jau minėjau, šeimos verslai, kuriems iš tikrųjų galbūt irgi buvau tas variklis. Tai tiesiog ėmiausi iniciatyvos visą tai sutvarkyti ir sudėlioti tam tikrą formą. Tai taip ir įvyko viskas. Atsirado knygos teatras iš tikrųjų. Aišku, paskui jau tas teatras neužtenka, žinot, padaryti pareiškimą, pastatyti vieną spektaklį ir garsiai visiems pareišti, kad aš esu knygos teatro vadovė arba įkūrėja. Reikia labai daug įdėti pastangos darbo. Galų galėjau jau ir minėjau, kad teatras Lietuvoje labai stiprus ir tenka konkuruoti, tenka įrodyti savo galimybę būti pasaulyje. Ir tai yra tikrai sudėtingas dalykas. Na, kadangi jau šiai vakar mes kaip tik atšventėme 5 metų jubiliejų, tai aš manau, galiu pasakyti, kad mes jau stovim ant kojų. Jums pavyko išgyventi. Taip, ir na, vėlgi, prisiminkim, ką mes ir šnekėjom, kad vėlgi toksai truputėlį jau besibaigiant kriziai, bet vis dėlto dar tas krizės iš tikrųjų fonas jisai egzistavo. Pradžiai buvo sunku, bet labai tikėjom ir tas, kai tiki, tai... O kokie tie sunkumai? Ar tai yra tik tai iššūkis privilioti žiūrovą, ar yra ir daugiau kažkokių vilkdobių laukiančių šitam versle iš meno? Žinoma, prisiminkim tai, kad iš tikrųjų, kad vėlgi sakau, teatro pozicija yra pakankamai nei aukštai reitinguojama. Tai tu iš tikrųjų turi labai smarkiai pasukti galvą, kuo tu gali būti išskirtinis ir kaip tu gali nustebinti tą žiūrovą, gal net nenustebinti, arba kaip tu susirasti turi tokioje pasiūloje tą savo žiūrovą, kuris ateis tave ir žiūrės. Galų gale suprantame, kad teatras yra ta sfera, tai neduona ir ne kiti mums būtini dalykai, ar ne, ir iš tikrųjų po daugelių faktorių, tik tada žmogus nueina į teatrą, kada jau turi tas galimybes nueiti. Tai vėlgi, tu turi kažkokį turėti užnugarį, o jeigu tu jo neturi, ir vėlgi tas užnugarėmis, kad tarkim, kažkokie valstybės palaikymas, finansavimai, ne, arba projektų įvertinimai, ne, tai tu vėl turi įrodyti, kad tu gali būti, atkreipti jų dėmesį, Ir tokiu būdu sau gauti tam tikrų palengvinimų. Ir galiu pasakyti, kad šiai dienai valstybė mus palaikė tik 2 projektuose, per 5 metus jų N+K prirašyta, bet iš tikrųjų mes patys sugebėjom išgyventi. Ir tai aš galiu užsidėti šiai dienai karūną ir pasigirti tuom. Nes per tą laiką buvo atsiradusių iniciatyvų, jos išnyko tos iniciatyvos, teatrinės iniciatyvos. Todėl tai nėra labai paprasta. Iš tikrųjų, sakau, labai didelio noro ir susipirimo dėka tai galima padaryti. Tai, o tų problemų, iš tikrųjų, sakau, jų tikrai yra. Kiek dabar žmonių yra jūsų teatre?
Tai yra projektinio tipo teatras. Kiekvienas projektas, jisai turi savo trupę, na, išskyrus techninį personalą, administracinį. Tai tas personalas priklausomai nuo laikotarpio, jisai kintantis yra, kada yra pastatymas, tai gali būti iki 20 žmonių ir vėlgi priklausomai, jeigu turi kažkokį tai finansavimą, tada tu gali didesnę komandą surinkti, tiesiog atsiranda pilnesnis variantas. Jeigu jo nėra, tada tu kitokiais keliais tiesiog savo iniciatyvą ieškai remėjų. Na ir žodžiu, sakau, tokių principų vadovaujasi, bet tas, vadinkim, pagrindas, tai yra kažkur tai 5-6 žmonės. Norėjau pasiteirauti, o kokie yra repertuaro ypatumai leidžiantis išgyventi tokiam teatrui kaip jūsiškis? Nes, na, prisipažinsiu, yra tekę matyti nemažai tų vadinamųjų komercinių teatrų pastatymų, kai tiesiog gaila aktoriaus talento, gaila laiko, galbūt, kurį pats kaip žiūrovas ten praleidė, nes, na, neišsineši praktiškai nieko, arba tai yra lėkšta. Na, visų pirma, mes įsigryninome, arba vadinkim, tą viziją atsirado, arba kriterijus įsigryninom, į kokią auditoriją mes orientuojamės ir ką mes darom. Tai, na, mes tikrai turėjom pagalvoti, kuo mes galime būti išskirtiniai ir kaip mes galim, kurią rinkos dalį, tarkim, teatrinės rinkos dalį galime užpildyti. Taip atsirado nacionalinės literatūros, miesto literatūros inscenizacija. Ir kodėl šitą idėją kilo? Čia man turbūt asmeniškai vėlgi iš mano pozicijos, kad mokindamasis mokymosi laikotarpį, ar ne, ypatingai mokyklos laikotarpį, tie programiniai kūriniai lietuvių literatūros, nu, na, ant tiek jie būdavo nuobodus, iš tikrųjų tokie niūrus ir tokia agrarinė potekstė, kad iš tikrųjų labai norėjosi pačiam gal ir sau atrasti, iškapstyti tą kitokią literatūrą ir surasti, kad vis dėlto ta literatūra lietuvių yra daugia sluoksnė, tik tai reikia labai pasistengti. Todėl atsirado tas virš uždavinys, kad mes pasiėmėm būtent miesto literatūrą. Taip, tai yra pakankamai vėlgi sudėtinga ir tai skirtingi laikotarpiai. Na, vėlgi, ta literatūra nėra labai tokia sena. Jeigu mes jau šnekėsim apie miesto literatūrą, tai iš vis gal jinai ims tik tai gal kokį šimtmetį gerą, ne? Nu, tai ir viskas ir prasidėjo nuo altorių šešėlių, nuo smetoninio laikotarpio, paskui atsirado Jurgis Savickis, na ir paskutinis mūsų darbas Pakalnučių metai pagal Jurgos Ivanauskaitės novelių rinkinį. Tai norisi tiesiog atskleisti tą laikotarpį ir pasimti iš kiekvieno laikotarpio autorių, kuris labiausiai, arčiausiai buvo to miesto. Šios dienos kontekste mes iš tikrųjų pamatysime, kad turbūt jau jaunieji autoriai vargu bau ar kas rašo apie agrarinės temas, bet jeigu mes vis dėlto darytume tokį apžiūrą praeito šimtmečio, mes pamatysim, kad to miesto tikrai labai nedaug. Tai dėl to reikia pasistengti, surasti mums įdomų autorių, kurį mes galėtume inscenizuoti. Tai vat ir jūs klausėte, ką mes pasirinkom ir kodėl mes pasistengėme būti truputėlį išskirtiniai. Šalia to atsirado, aišku, mes kamerinis esame teatras, kuris stengiasi labai daug gastroliuoti ir mes nukreipti netgi į regioną. Tai dargi vienas mūsų toksai ypatumas yra, kad iš tikrųjų visas teatras ir visas veiksmas yra Vilniuje, ar ne? Taip, yra ir Kaunas, ir kiti didieji miestai, kurie taip pat turi teatrus, bet iš tikrųjų, jeigu mes pažiūrėtume vėlgi, kas toliau jau nuo didmiesčių, jau vargu bau, ar kas ten nuvažiuoja iki to. Ir iš tikrųjų, čia yra problematinis dalykas. Bet būtų ir periferija išsiilgusi. Taip, bet su periferija yra vėlgi, ten yra ir juoda, ir balta, iš tikrųjų, ir 50% ir taip, iš tikrųjų, šiai dienai, na, tikrai pasakysiu, kad puikų darbą yra padaręs Domino teatrą, nors galite jūs skeptiškai tai žiūrėti, bet iš tikrųjų taip yra įvykę, kad Domino teatras po sovietmečio jis iš principo atvedė žiūrovą į teatro salę, kas iš tikrųjų buvo primiršta ir kartais pagalvojo, nu, aišku, didieji teatrai iš karto pradeda purštauti, na, taip jie pasiėmė visą rinką ir taip toliau, bet kas trukdė jiems tai padaryti. Tai galima būti dėkingi tam teatrui, bet vėliau niekas nesiėmė, tarkim, atvežti kitokio plano spektaklių ir šiai dienai aš manau, kad to regionų periferijos žmonės tikrai lankosi teatruose, nes aš ir pati dalyvauju Domino teatro veikloje, bet dabar turbūt atėjo laikas ir atvežti kitokius darbus, tiesiog nusapažindinti, bet tai turi padaryti labai stipri organizacija, kas galėtų
konkuruoti, aš ne šneku gerąją prasme konkuruoti, aš šneku apie kitokio tiesiog plano spektaklius, nes tai visi suprantame, kad tai yra komedijinio žanro spektakliai, bet kad kas atvežtų dramą ir dabar prijaukintų tą žiūrovą žiūrėti dramą, tai net neįsivaizduoju šiai dienai. Tai tam tikra prasme mes labai su nedidelėm tokiom iniciatyvom bandom tai padaryti, bet tai nėra vėlgi paprasta, nes na, kartais jiems per sudėtinga tai matyti arba vertinti, gal galiai atsiranda visokie žemės darbai ir na, tie faktoriai, kurie iš tikrųjų, nors žiemą vėlgi tai yra aktyviausias laikas. Ir na, šitoje dar vietoje vėlgi mes susiradome tokius gal mum palengvinančias aplinkybės, kad mes inscenizuojame moksleivių, vyresniųjų klasių moksleivių programinės, vadinkime, literatūras. Su Ivanaus skaitė, tiesiog jinai dar yra neprivalomo pobūdžio, bet vėlgi čia yra tam tikri pliusai ir minusai. Labai keista atrodo atveži į regioną savo tą medžiagą, kurie moksleiviams turėtų būti labai patraukli, bet nebūtinai jie apsilango arba per mažai, vadinkim, tos iniciatyvos iš pedagogų pusės būna ir toks truputėlį lyg ir užburtas ratas. Tu darai, kad jie pamatytų, ar ne, arba insinizuoji kūrinius, kurie jiems yra, turėtų būti aktualūs, arba nu, gal gale netgi paprasta. Kartais gali net literatūros neskaityti, taip, o pamatyti spektaklį, nors labai dažnai mes sulaukiame komentarų, kad įvyksta atvirkščiai. Žmonės pamato spektaklį ir eina skaityti literatūros. Na, tai toks, kad tam tikra prasme. Aš manau, abiturientai įvertintų šitą galimybę susistumti, sakykime, į save visą literatūros kondensuotą kursą, artėjant brandos egzaminams. Iš tikrųjų, Redita, ar pačios pomėgis fotografuoti dar tebėra gyvas? Aš pati niekada nefotografavau. Tiesiog mane labai stipriai sutapatina su mūsų šeimos verslu. Iš tikrųjų, mano vyras fotografas ir visas mūsų sąmoningą gyvenimą ir kartu, ir mūsų kūrybinį kelią, mūsų verslę, tai būtent jisai fotografavo, aš visą laiką buvau šalia. Bet o tas buvimas šalia, kas tai buvo? Tai aš vat ir kaip tik norėjau pasakyti, kad tai lygiaverčiai dalykai iš tikrųjų, tai yra komandinis darbas, nes iš tikrųjų ypatingai žinant mūsų specializaciją, su kuria mes labai stipriai ir musėja mūsų darbus, parodos ir taip toliau, tai būtent yra besilaukiančios mamos arba naujagimiai. Ir aš labai sunkiai įsivaizduoju vieną vyrą fotografuojant būtent šitos kategorijos žmonės, nes iš tikrųjų turi būti atskiras žmogus, kuris iš tikrųjų viską aplinkui judintų ir na, sudėliotų į tam tikras dėželės. Na, supraskit, kad žmogus fotografuojantis, jisai turi būti už aparato akies ir jis tikrai negali dviejose pozicijose dalyvauti. Lakstyti kažką pataisyti, taip, pakoreguoti. Taip, tai labai elementaru. Nu, galų galia tai netgi irgi vėlgi mūsų verslo sėkmės formulė, nes moterimis kaip ir labiau, moteris labiau pasitiki gal moterim, kuri dalyvauja šalia. Galų galia visą laiką reikalingas tam tikras gidas, kuris nukreiptų, padėtų, atpalaiduotų. O kaip mes sakot, žinot, viską galima pakeisti išskyrus emociją ir veidą, tai čia sakau, viskas nuo jų ir priklauso, kiek žmogus sugeba atsipalaiduoti fotosesijos metu, ar ne, tai va, tai ir yra tie uždaviniai, tai yra psichologiniai momentai, nes viskas prasideda ne tada, kada žmogus atsistoja ant fono ir fotografuojamas, o kai jis tai daro duris, nes tada visai įsiskleidžia puokštė ir šeimininių santykių ir na, iš tikrųjų visas gyvenimas verta ir tu matai, kai ir vėlgi žmonės dažniausiai, dabar gal tai yra labai lengva ar paprasta, bet tada, kai mes pradėjom prieš 15 neva metų, tai net žmonės nežinojo, kas su kuo ir valgoma. Dabar visi selfinasi ir fotografuoja ir visi pusė fotografo jau yra patapę. Bet tada būdavo labai sudėtinga, kol jie susivokdavo, kas tas yra, jiems iššūkis tam tikras, yra pasirengimo momentas, yra kažkoks nervas gyvas ir tu visą tai turi iš tikrųjų nuraminti. Tiesiog darai tokio, sakau, kaip ir psichologo darbą, sudėlioji visus į vietas, nuramini ir va tada gali prasidėti procesas ir sėkmė to proceso, nuo to priklauso. Kągi, pašnekėsim apie procesus antrojoje mūsų pokalbio dalyje, kuri bus netrukus po trumpos pertraukėlės. Čia laida Versli mama, likite su mumis. Primenu, kad šnekamės studijoje su aktore knygos teatro įkūrėja Redita Dominaitytė. Iki greito. Versli mama.
Sveiki dar kartą, žinių radio eteryje laida Versli mama. Aš Skaidrė Vainikauskaitė Tomaševičienė, šiandien čia šnekuosi su aktorė knygos teatro įkūrėja Redita Dominaitytė. Priminsiu, kad jeigu negirdėjot mūsų pirmos pokalbio dalies arba ją norėtumėte pamatyti, tai galima padaryti atsivertus mediateką, o mediatekas, netgi dvi, galima rasti štai tokiais interneto adresais žiniuradijas.lt ir mūsų portale verslimama.lt, kur rubrikoje eteris sudėtos visos laidos Versli mama. Redita, norėčiau tavęs paklausti, o kaipgi motinystė įsipiešė į tavo visą šitą aktyvų, organizacinį, verslų, šeimos ir tavo pačios asmeninį gyvenimą? Žinote, kada buvo fotografinis verslas, tai tie mūsų vaikai iš tikrųjų ir jie iš tikrųjų paskatino mūsų verslo modelį, ar ne, nes mes turbūt galbūt nebūtume patys iš savęs sugebėję tokią mintį realizuoti, nes prieš 15 metų padaryti pareiškimą, kad tu fotografuosi tik besilaukiančias mamas ir vaikelius, tai buvo pakankamai drąsus momentas. Mūsų draugai aplinkiniai sako, jūs išprotėjat, kas pas jūs eis. Na, paskui po to jau supraskim, kad tai iš tikrųjų dar interneto nėra, dar vaikai negalvojami kaip apie komercinis vienetas, žodžiu, nieko nėra ir staiga tokie pareiškimai. Tai buvo tam tikra rizika, bet kadangi aš pati laukiausi, tai viskas labai vėlgi natūraliai organiškai įvyko. Pati savo triušiai, vaikai mūsų, tie bandomieji triušeliai, ar ne. Ir mes mokinomės kartu ir augom kartu su to mūsų šeimininiu verslu. Vienas buvo labai neblogas fotografas, kitas visai neblogas organizatorius, ar ne, arba vadinkim galbūt aktoriniai dalykai man padėjo, tarkim, su pozavimu, nors čia turbūt gal ir nelabai susiję, bet principe taip gal buvo man lengviau atsiskleis galų gale. Ne paskutiniai vietoj, kad aš buvau viešas žmogus, pakankamai žinomas tuo metu, nes buvo televizinis laikotarpis, neseniai ką tik pasibaigęs arba pasibaigė su mano nėštumu, ar ne. Tai man buvo labai lengva paprastai išviešinti tokią žinutę, išdrįsti ją viešinti arba tiesiog apie savo idėjas ir svajonės pasakoti viešai. Ir tas modelis, aišku, pasitvirtino. Ir tie vaikai labai lyg ir savaime čia atsirado vienas, kitas, iš tikrųjų, jie mums padėjo su mūsų verslu ir tikrai, sakau, mes ant jų įsibandėm, nes sakau, dabar labai paprasta, žinot, atsiveri internetinė erdvė ir viskas parodyta, kaip ką padaryt, kaip sudėt, o tada mes patys ėmėm savo vaikučius ir juos dėliojame ir galvojam, nes ant svetimų juk neeksperimentuosi, ar ne. Tai tada buvo tai pakankamai sudėtinga. Tai sakau, su vaikais jie kaip ir dalis mūsų to verslo. Buvo net ir paroda gimusi, berods, po kūdikio ženklų vadinosi. Oi, ne viena buvo paroda ir va, čia paskutinė paroda, pirmieji žiedai buvo iš tikrųjų, tai jau čia su technologijom visokiausiom variacijom, ar ne, o pirmoji paroda, tai be abejo, vėlgi labai upiai, man atrodo, metukai trys, dar antro netgi nebuvo. Labai graži paroda buvo netgi su Latvijų menininkais tokia inicijuota. Ir tas būtent po kūdikio ženklų, tai buvo labai graži mintis, va dabar mes praktiškai po tiek metų jau pamatom tam tikrus rezultatus, tarkim, jūs kaip žinot, aš nežinau, kaip tas ženklas vadinosi, pagal kurį mes galim nuskanuoti ir informaciją įskaityti, ar ne, tai buvo pirminė idėja toj parodoj, Latvijai pasiėmė iš mūsų nacionalinių juostų, na visi žinome, ne, tas perištas juostas, jie tiesiog buvo padarę tokią programinę sistemą, kuri žmogus įvedė savo vardą ir pavardę, jam išmesdavo jo ženklą. Ir jis sako, buvo labai panašus tam tikra prasme į tą, ką mes šiandienai matome, ar ne, prie produkto, ar ne. Taip. Bet ten labiau gal dar buvo, dar labiau aiškiau išreikšti būtent tie ženklai. Ir pasirodo, tos ženklus buvo galima skaityti kaip tam tikrą horoskopą, nes pagal tai buvo matomas, ar žmogus intravertas, ar ekstravertas. Ir kiekvienas kūdikis, kurį mes fotografavom toje parodoje, jisai turėjo būtent tą ženklą. Na, žodžiu, po to ten ta labai gražu šitas projektas, jisai peraugo truputėlį tarptautinį. Latvija, Lietuva buvo pinama bendra juosta, nes iš tikrųjų galime didžiuotis, kad tik Latvijai mes ir inkai turi tokią sistemą ženklų. Na ir sakau, čia jau galbūt atskira tema, bet buvo labai graži paroda šitą. O kas lėmė, kad, na, tarsi ir nutrūko ta graži juosta, ar jūs tiesiog dabar išaugot iš šito projekto? Ne, jinai nenutrūko, jinai ten tiesiog, jinai turėjo po to, jinai išaugo į kitus projektus iš tikrųjų, bet mes buvom to projekto dalis, arba tai vadinkim, buvo bendras mūsų su Latvijais projektas. Jisai tiesiog buvo baigtinis, mes padarėm tą parodą, pristatėme Latvijai ir Lietuvoje ir paskui jau kiti projektai iš tikrųjų laukia. Vaikai dabar paaugo, kaip jie patys prisimena tuos laikus, tą verslo pradžią ir ką patys galvoja daryti?
Atvirai šnekant, galbūt jiems, žinote, tai toks įprastas dalykas, kad fotografija mūsų gyvenime, jinai kitokia forma egzistuoja. Dabar mes labai daug šnekam apie fotografiją teatre. Na, aš iš tikrųjų labai džiaugiuosi šituo laikotarpiu, nes jisai man davė tam tikrą tokį suvokimą kompozicijos vizualiųjų menų, nes na, vėlgi teatras naudoja visas formas meno, ar ne, muzika, scenografija ir taip toliau. Ir visur ten yra vėlgi vizualiai menai, ta pati fotografiniai yra ir marketinginiuose dalykuose jinai egzistuoja. Tai vat, vėlgi, tai čia irgi visi darbai, visi iš to paties. Tai man tam tikrą prasme padėjo labai teatrui šitas verslas mūsų šeimos. Tiesiog jisai išgrinino mano idėją, kaip turi būti teatras, kaip turi jisai atrodyti. Nes aš tikrųjų pasigėdau, kad mūsų teatrai, turėdami tokias didelės galimybės, jie labai mažai skiria dėmesio medžiagos pateikimui, pristatymui spektaklių, lankstukams, skirtukams. Ir dėl to mano teatras labai daug dėmesio skiria būtent vizualizacijai. Na, tiesiog tai neatsiejama mūsų teatro dalis. Tai kiekvienas mūsų spektaklis turi savo skirtuką, lankstuką. Nes, nu, ir netgi tokia... savo kvapą, jeigu teisingai prisimenu. Taip, ir savo kvapą. Ne, čia toksai tiesiog vėlgi čia tas įskirtinumas, kad mūsų toks tikslas buvo, kadangi aš pati iki savo teatro sukūrimo turėjau darbo santykius kitose teatruose ir aš pasakiau savo, kad būtent mano teatras bus projektinio tipo. Ir kodėl? Kad tai nebus jokių darbo sutarčių arba tos darbos, nu, tiesiog tai yra autoriniai atlyginimai ir taip toliau, bet aš labai nenoriu ilgalaikių santykių. Tai dėl to mūsų spektakliai yra pastatomi 2-3 metams ir iš tikrųjų einame prie kitos medžiagos. Ir būtent kaita kolektyvo irgi ta idėja yra tokia, kad iš tikrųjų nepribokime vienas kito žmonės tiesiog kūrybinė prasme. Mes galime džiaugtis 2-3 metus ir turėti labai smagų laiką, bet yra begalė žmonių. Turim suteikti kitiems galimybės ir perspektyvas galų gale vystyti savo santykius. Nes iš tikrųjų teatruose atsiranda tokia pozicija, kad spektakliai vyksta 20 metų ir jie niekam jau nebebūna įdomus, nei aktualus, ir man nei publikai, nei patiems aktoriams, ir tiesiog tai yra mirštą agoniją. Taip. Tai aš to labai vengiu, galų gale vėlgi įsisėmė žmonės, įsisėmė idėjas, todėl aš sakau, aš noriu būti atvira visiems ir noriu, kad ir kažkam su manim būtų įdomu tam tikrą laiko tarpą dirbti. Sakau, nenoriu nei kitų apsunkinti, nei pati apsisunkinti. Tai dėl to tokio tipo mūsų teatras yra. Lygiai taip pat mes esam teatras, kurie savo darbus pristatome netradicinėse erdvėse, vėlgi išeiti iš teatro ribų. Taip, mes kartais būnam apriboti ir neturim kitokios galimybės, kaip tik tai kultūros centrus arba teatro aikštelę rinktis, bet jeigu tik tai dievuliu atsiranda galimybė kur nors kitaip pasirodyti, dvarai, bažnyčios, esame tenais vaidinę, bibliotekos, aikštės, botanikos sodai, tai iš tikrųjų tikrai, jeigu tik tai tokia galimybė atsiranda, būtinai aš ją pasinaudoju. Tai vėlgi, tam tikra prasme, mes esam unikalūs. O grįžtant prie kvapo, prie skirtuko, tai čia irgi toksai buvo užmanimas, kad jeigu tai yra knygos teatras, viskas prasideda nuo knygos, nuo literatūros, paskui literatūra tampa inscenizacija, paskui jau atsiranda, aišku, marketinginiai dalykai, pristatymas, tai tarkim toksai skirtukas, jisai turi, kiekvienas spektaklis savo turi, ir spektaklis unikalų kvapą turi, ir personažai turi savo kvapą, nes man teatras prasideda ne scenoje. Nerūbinėje, tol jo lab nerūbinėje, nes žiūrovams jisai kaip ir rūbiniai, arba jo, žiūrovams prasideda rūbiniai. Bet jau grimo kambarį aktorių ruošiantis vaidmenį, kad jau jisai turėtų jau kitą visą atmosferą ir erdvę, po truputėlį ateitų į medžiagą. Tai atsiranda kiekvieno spektaklio, kiekvieno personažo kvapas ir galiausiai aš labai tikiuosi, kad mes net nepardavinėjam nei skirtukų, nei lankstukų, kad tas su kvapučiai yra juostelė, nes kam ta juostelė dėl to, kad iš tikrųjų medžiaga ilgiau laiko kvapą, jinai atsiranda vėl literatūroje. Žiūrovas įsineša skirtuką ir nebūtinai, kad tai yra ta medžiaga, kurią mes inscenizavom. Tiesiog gal jisai įsidėjęs į knygą. Ir kadangi tie kvapai yra nišinėje labai ilgai laiko, tai apie porą mėnesių dar jisai tą atmosferą atvyro kažkokioje knygoje.
Na, aš taip tikiuosi, ta gražioji idėja mano. Supratau, Redita, pabaigai mūsų pokalbio labai trumpai. Kodėl prireikė pačiai perkelti knygą į internetą? Nes pastaruoju metu pastebėjau, kad organizuojate tarsi ir tokius skaitimus, ar ne, su žinomais žmonėmis. Kas čia per sumanimas ir kokia jo prasmė, kokia paskirtis? Tiesiog, kadangi jau minėjau, kad yra projektinio tipo teatras, kuris tikrai mes negalim pasigirti didelę gausą spektaklių. Esame šiai dienai, švesdami savo penktąjį gimtadienį, pristatę 5 premjeras. Ne, atsiprašau, 3 premjeras, jėdusi 5, jau man skaičius galvoja tiksi. Norėtųsi 5, kas metai norėtųsi išleisti premjerą, bet vis dėlto 3. Ir tai jau kaip ir supratot, kas 2 metus maždaug yra pristatomas spektaklis. Čia irgi vėlgi tam tikri niuansai ir dėl finansinių ir dėl fizinių galimybių, nes neužtenka tik tai pastatyti premjerą. Tai nėra labai sudėtinga. Na, yra tam tikras procesas, kurį galima padaryti ir tikrai jį galima pastatyti, bet yra labai svarbu pardavimai. Ta prasme, vėlgi yra tokia tendencija, stebima, kad kai kurie netgi teatrai arba spektakliai, jie parodomi 2-3 kartus ir jau išnyksta. Tai mes tokios savo galimybės negalime leisti, mes jį turim išeksploatuoti. Ir kadangi tai nėra didelis aparatas su didelė administracija ir kitom struktūrom, tai mes tiesiog nėra tokios didelės komandos ir pajėgos vykdyti. Viršale atsirado poreikis mažesnės formos iniciatyvoms, tokioms kaip, tarkim, teatralizuoti skaitimai. Tai tiesiog šis pakalnučių metų spektaklis, jisai inicijavo tokią naują mūsų veiklą, tai kadangi praeitais metais įvyko premjera lapkričio 14 Ivanauskaitės gimimo dienos proga. Šalia mes supratom, kad pasidarėm tokį spektaklį didelį, kad jau negalime nuvažiuoti į savo įprastas vietas, kaip dvarai, bibliotekos. O kadangi yra puikų santykiai užgyventi, mes jau turime ten mūsų mylinčius žiūrovus, labai nesinorėjo prarasti tos erdvės. Ir čia atsirado mažesnės iniciatyvos toksai idėja. Ir atsirado netgi šiai dienai, mes turime 2 variantus, mes turime pakalnučių metų spektaklį ir turime teatralizuotą skaitinimą, mažesnę formą, kurią mes galime... Tai čia būtent internete ir vyksta šitie skaitimai? Ne, čia jinai yra gyvai vyksta, bet jinai yra interaktyvi ir tai yra skaitimas, bet tai yra teatralizuotas. Žinant, kad mes esam skaitovinio žanro teatras, tai truputėlį yra kitaip, bet yra mažesnės formos. Argi, tada mes jau galime apimti didesnę, vadinkime, didesnę terpę. Mes galime tame regione, kur, tarkim, nėra didelio teatro arba kultūros centro, mes galime visą laiką parodyti mažesnės formos, kas yra labiau net ir mūsų, ir arčiau mūsų dušios, tuos teatralizuotus skaitimus, o jeigu yra festivaliai, kada dažniausiai jie pasiūlo tą platformą ir mums būtina ten sudalyvauti dėl vėlgi to pačio finansavimo, niuanso, tai jau mes galime parodyti ir didesnį variantą. O šitie skaitimai internetiniai ir mūsų atsiradimas internete, tai šita idėja gimė iš to, kad iš tikrųjų aš supratau, kad vis dėl to, kad ir kaip mes stengtumėmės, mes auditorijos galime pritraukti na, ribotą kiekį, o interneto galimybės yra tikrai neribotos. Ir iš to atsirado iniciatyva, skaitimo skatinimo iniciatyva. Taip pat labai norėjosi iš tikrųjų truputėlį nubraukti tokią dulkę nuo to skaitimo skatinimo arba nuo tokio, žinot, nuo tokio retro atspalvio skaitimas. Aš jau nebežinau, dabar turbūt jau ir mada, nes ir visi jau rašo knygas iš tikrųjų ir lyg ir skaito, ir vėl tos mados taip migruoja, ir vėl nebeskaito visi, ir staiga visi audio knygas klauso, arba staiga visi tenais pradeda notebookus naudoti. Na, žodžiu, viskas labai taip daug tokio chaoso. Ir aš pagalvojau, kad atėjo laikas tiesiog perkelti tokią žinutę, arba man tiesiog nusibodo kiekvieną kartą visiems pasakoti, arba aiškinti, arba tiesiog reklamuoti, anonsuoti mūsų spektaklius. Prašau, ateikite į pakalnučių metai tam ir tam regione. Tiesiog aš pagalvojau, kad aš galiu kalbėti apie knygą, apie tai, kas man patinka, kas man aktualu, momentais prisimenant savo spektaklius, kad tiesiog tai būtų tokia netiesioginė reklama ir tiesiog tai būdas bendrauti. Dėl to net ir kilo toks gražus kredo laidos skaitimas, tai būdas bendrauti. Ir aš pagalvojau, kad okei, mes taip toli vienas nuo kito. Mes iš tikrųjų, mes neturim laiko susitikti, neturim laiko pabendrauti, bet mes galim tiesiog turėti priemonę susitikimui.
tebūnie, tai bus knygos skaitimas. Kiek mes ten skaitysime, tai jau mūsų asmeninis reikalas. Bet žinokit, atvirai šneka, tai aš labai nustebus, nes šita iniciatyva tik tai nuo sausio mėnesio, jinai labai sparčiai įsibėgėja, iš tikrųjų labai ją visi sveikina, myli ir tikrai klausių žymių žmonės prisikviesti tikrai yra labai paprasta, iš tikrųjų jie tikrai labai mielai dalyvauja, bet mane stebina, kad žmonės skaito lietuvių literatūrą. Aš tiesiog galvojau, na, čia toks truputėlį, atsiprašau, žodį, lažas bus. Jie tiesiog, na gerai, lietuvių literatūra, na gerai, paskaitysim, nes norim mes būti visi na, pilietiški, patriotiški, taip, norim tai. Bet jie sako, taip, aš nuoširdžiai, sakau, nemeluok, kas pas tave ant šalia lovos, kokia knyga? Na, nemeluoju, tikrai šita, ir jisai ten vardina, ir aš tada... Po kiekvieno tokio pokalbio aš vis labiau pradedu įsimylėti savo žmonės, Lietuvą įsimyliu. Ir tikrai tas toksai, ne tik, kad tu neišinės, nu tiesiog tu savo tose sultise verdi ir tai jau tau tik nublanksta, vadinkim, kad tai yra nacionalinė literatūra, ne, kad tu, nu tiesiog tu dirbi su tai ir tai, o kad tame yra labai dar grožio ir kad visiems tai aktualu ir įdomu ir kad nereikia niekam nieko piršti. Tai yra super, tai mane tiesiog skatina gyventi ir toliau. Šitokia gražia gyvenimo džiaugsmo ir skaitimo džiaugsmo gaida. Baigsim šiandien mūsų laidą Versli mama, kurioje viešėjo aktorė, knygos teatro įkūrėja ir didelė skaitimo entuziastė, kuri tikiu sugražins į mūsų miegamosius ir mūsų lentynas, lietuvišką literatūrą, mūsų knygas. Redita Dominaitytė, atsisveikinu, Redita, su tavim, linkiu gero skaitimo, gražios motinos dienos. Mėlyjasiems mūsų klausytams primenu, kad galite laidą išgirsti ir pažiūrėti mediatekoje. Svetainės adresai žiniuradijas.lt ir verslimama.lt, rubrika Eteris, kur sudėtos mūsų laidos, o aš, Skaidrė Vainikauskaitė Tomaševičienė, atsisveikinu su jumis iki kito ketvirtadienio. Likite su žinių radiju. Sudie. Jūs klausotės žinių radijo.